Labas rytas. Vėjukas geras. Debesis, eiktų savo. Debesis ir taip jau iš tolo žiūriu, nėra meškerės. Bet matau dabar, kad yra. Tiesiog vėjas buvo stiprus. Nuputė su kuolu visu. Šiaip bugnelį buvau stipriai atlaisvinęs, jeigu kažkas rimto užkiptų. Galim ištraukti. Oho, čia kokia virvė užsidarė. Liksu. Parduodu virvės. Čia bus reikalų ištraukti. Na va, šiaip ne taip išsitraukiau, bet panašu, kad boiliai net nepaliesti. Nei mažesnis, nei didesnis, nu. Matomai, nieka čia nedomina jie. Arba tiesiog tokia vietovė. Na, bet nepaisant to, pasiskaičiavau dabar čia per visas sąskaitas, tai noriu pasidžiaugti, kad jūs jau Sosvaikų kaimui prisidėjote 911 eurų. Tai didelis ačiū jums. Rugsėjo 23 dieną bus lygiai 3 mėnesiai kaip keliauju, tai 24 jau vėl padarysiu Sosvaikų kaimui. O dabar ką, lendam, buvau užsisegęs. Nes pliamaški vėjas, tai toks nešiltas. Bet va ten jau tolumoj sklaidosi debesėliai. Vis tiek bus daug dar saulės šiandien daug. Tai debesis gal visai ir fainai. Kai nebe kepyklo, o gali ramiai su tokiu vėsuma susipakuo daiktus, o ne žliaugiant prakaitui. Čia tokie niuansai, kai keliauji rugsėjo mėnesį Bulgarijoje ir Rumunijoje. Eina savo, neatsimu, kada tiek buvo pasirengęs. Ta prasme, aš su blizonu ir maikė. Ir svarbiausia, su kelne, eina savo. Jau kad kelnes būčiau kažkada užsidėjęs, tai čia 100 metų. Jo, bet ne, ta pati temperatūra, tai viskas gerai su jie, bet tas vėjas šaltas. Debesis, klaidosi po truputį. Dabar einu iki ten to bariuko, to miestelio. Čia mes 100 metrų mačiau, ten šiukšliadėžių yra. Man va dažniausiai galvos skausmas būna, kur šiukšlės išmesti. Nes tų miestelių kartais ir būna ant kranto, bet ten, kol prieini kokią šiukšliadėžę, tai tenka tikrai paieškoti. Vėjas nors gan ir toks nemažas, bet tikėjausi dar didesnė. Dunojus dar pakenčiamas. Tikrai ne kaip vakar. O, komentatoriai sako, boilį dėk ant kablio. Čia atrodo, ne boilius deda. Kitka. Efektyvesnė dalyka. O, čia nais. Visas laundžas. Nice hole. Geras, visai nepririštas arklys. Nematau nei grandinį, nei šniūrų. Plyniai, laukymiai. Kaip ir karvės galbūt. Geras. Įdomu, draugiškas bus.
kompanijos nereikia. Bambino, man reikia plaukti. Šiandien back to basics pietums. Bus makaronai su tunu, bet nusprendžiau tuną truputį pašildyti. O šildysiu taip, kaip šildžiau Skandinavijos kelionį. Daug kas klausė šito recepto. Tai labai paprastas. Svarbiausia, kad tunas turėtų būti su aliejum. Aliejų truputį nupilat ir tada uždedat servetėlę arba tualetinį popierių, iš dalies nėra labai svarbu, ką. Svarbiausia, kad jinai prisigertų pilnai aliejaus. Na ir kai prisigeria aliejaus, patys žinote, aliejus yra degus, todėl belieka tik tais užkurti. Nu ir gaunasi tokia reakcija, kad servetėlė ima degti, bet labiau dega ne pati servetėlė, o dega aliejus. Ir jisai degs tol, kol neišdegs pilnai iš viso tuno. Žinoma, tą pasiekti beveik neįmanoma, todėl rekomenduotina apie 10-15 minučių, ką pats aš taip išsiaiškinau, apie 10-15 minučių tai palikti degti. Ir finale servetėlė apdegusią nuimat. Ir jūs turite pašildytą tuną. Ir mes jį įdėsime į makaronus. Nu va, per 5 minutės viskas išdegė. Galim popierių išimti. Ir tada lieka jau tas toksai apskrūdęs tunas. Skonis truputį kaip laužo. Ir jisai svarbiausia, kad yra šiltas, tai aktualu, jeigu keliaujate kažkur jau šaltesnėm oro sąlygom, tai va taip galima susišildyti tuną be laužiko. Cheers! Tai toks buvo mano gan populiarus maisto gaminimas Norvegijoje, nes aš tuo metu neturėjau jokios viryklės, nes man maisto gaminimas yra toks kaip ir laiko gaišinimas ir plus vloginimas kiekvieną dieną, tai aš tikrai neapsikrovau maisto gaminimu. Ką aš dabar darau šioje kelionėje. Tai todėl to karšto maisto Skandinavijoje aš labai mažai turėjau. Pagrindėje įdavau visokios grūdėtos varškės, su uogienė, tunas, bandelės ir, nu žodžiu, tai tiek. Tai aš va šitą išmokau iš vieno savo sekėjo. Man atsintė, kai va paruoš šitą tuną. Ir tikrai skanu. Turi laužo skonį, turi šilmą, šiltas maistas gaunasi, tai pasibandykit. Tiesiog va, su aliejum užkuriat, pašildot 10-15 minutės, priklauso kiek aliejus nupilsite, daug ar mažai, to ir priklausys ar ilgai degs ar mažai degs. Baikal miestelis, geras pavadinimas, nes toliau dar yra visas kvartalėlis, bet man reikia ne čia. Aš plaukiu štai va į tą iškišulį. Tai turbūt čia ir bus mano pabaiga. Jo, plotis neblogas. Čia toksai biški įsišakojo nuėjimas į tą miestelį. Čia gal koks 1-3 km. Tai bendrosimoj. Platu. Bet bangos apramėjo. Tai galima ir truputį giliau plaukti Dunojum, ne tik tais pakrantė. Čia kaip Kauno marius, kaip Kuršių marius, vienas kitas kalniukas, gražu.
va tenais buvo praplaukę du kruizai. Retai tenais, kada jie praplaukė, visi varo link Juodosios jūros. Brakonieriai susirinko tinklus, nu nemanau, kad ten sertifikuoti žvėjai gavę leidimus. Vietinė šaika žodžiu. Ir dabar tenais tarp tokių molynų klampinių atsitysiau baidarę. Savo pasimečiau šalia kelio. Bus gerai. Bus gerai. Priešais mane Rumunijos miestas Corabia, Corabia. Ir aš po truputį artėjau link Ruse. Miesto, iš kurio išsiregistruosiu ir pradėsiu plaukti Rumunijos vandenimis. O šiandien vakarieniai netunas karštas, bet jautinos skardinė. Visai skani. Man užtenka 200 gramų, pats tas. Galvau gal ir to imti laisvadienį ir gal pažvėjot, bet į tokią vietą atplaukiu, kur visur brūzgynai, žolės aplinkui, tai tik tais tinklus ir mes tinka, bet ne meškerės. Tai tiek to, rytoj plauksiu. Rytoj bus silpnesnis biški vėjas. Šiandien irgi pusė dienos silpnas, pusė stiprus, tai per silpną vėją, tai iš karto čia į dienos pabaigą atsigavau ant kilometražų, nes taip tai ten kapoji. Sunkiai. O rytoj turėtų kaip ir biški būt ramesnis, galima daugiau tikėtis kilometrų. Tai lėkiu darytis valgyt, jums taip pat bon appetito ir iki rytojaus. Pamirškit užsiprenumeruot. Čiau.